Vaidas ir Klajumas. Vaidas ir Klajumas. O! Labas vakaras, jūs šokantis ant sniego krūvos ir kuri paaiškėja esantis su kėtė. Žinai, toks juodas sniegas toks būna po pavasario likęs, ne, nežinai, kur hebra. Nu, vat nerimas ant galvos, esu daręs tokį vieną, tik ne ant galvos, prie katedros kažkada buvo. Bėgau, šokau ir tą tokį... Uždruskinti tokį... Kuris iki pavasario, iki birželio vidurio laikos. Aš norėjau sakyti, tu varai maudyti su hebra rankšlas, tu užties, o šiandien sniegą. Ir sniego krūva laikos. Ir ant tokios, kur šokia ir sulenda ir išlenda kojus pro užpakalį. Tai Lietuvos ir pasaulio žmonės su jumis sveikinęs laida Vaidas ir Klajumas. Taip, lyg dzido šmaukštą vėsieną grįžtantį į kaimyno kūną, kaip pirmą kartą jo pasveikinti laiptinį, žinai, tas ant stoikas atstoja ir tu nesimatyti su tą laiptinį niekada ir pasveikinti su jo. Tai lygiai taip pat Vaidas ir Klajumas grįžta tiesiai į ZPFM studiją. Kaip laikaisi, papasako ką nors? Aš tau sakiau, nesakysiu, ne eterį, nes eterį norėjau paštakėti iš karto apie šitą dalyką. Vis laik, ne kartą esam minėję apie grojimą dantimis šitoj nuostabioj kultūriniai, moksliniai laidoj. Dabar žiūriu straipsnis, dar net, ai, tu žiūrėk, tu ir pakomentavai čia šitą dalyką, tai tu žinai jau apie kažką, dėl ko man išmetė tai Facebook'e. Tai bičas, kuris atrodo kaip sėkla, bet ne pomidoro sėkla, o tosai, kur... Iš penio? Kur kašį daužydavo. Ai, da trečia yra. Yeah. Three kinds of sėkla, žinai. My favorite type of sėkla. Ok. Tai bičas, kuris su viena ranka plojo dabar buvo. Su viena ranka plovė? Plojo. Ai, jo, taigino mane kažkas komentarė. Šitą darė. O tai ką jis... Tu turi tris taip. Bet jisai... O čia negalėjo būti tasai, kur bičas atėjo, žinai, tipo, pradėjo tą istoriją papasakę, kaip po tiltą augo ir mamos neturėjo. Ir po to, Ave Marija. Ir tą sakė, It's a name for me. Tipo, jenki sako, ne, žinau, čia kaip dumblas skambi. Ir, tipo, jis sako, ne, o žiūrėk, da... Prie to pačio, jeigu esu ant senos ir pradėjau plotis tą vieną rankykę savo. Ne, vis dar neimpresti. Seino morfam. Išsirink kortų. Ne, seneliukai, tavo praėjo. Jau dūda, groj. Ne, sen, gerai. Mes turim dūdmaišio ACDC cover bandą šiaip dar. Bet tai čia toks, bet jeigu tu ateini paplotis vieną ranką, tai čia tas, kur tu su draugeliais, taip va, davai nuvarysi pasvaigt. Ne, ar jis tiesiog atvarė paploja ir jis tris taip gavo, jis laimėjo. Nežinau, tu skaitai gal tos straipsnį, aš pamačiau antraštę, man to užtenka, kad aš ten pašnekėčiau. Aš ką darau, kad aš I'm doing my part, žinai, tas toksai sako, kaip, vat, neleisk per daug vandens, ten maudykis, vonioja, ten visada po dušu. Visi tau dalykai, kas sakom, yra su dušusi arba higiena. Jo, maudykis dažniau, nu žodžiu, tokie, bet šitą žodžiu, pradėk nuo savęs. Plaukis ne tik priekinius dantis. Tokas yra galiniai dantis. Tai tie, kur gali. Ai, supratau, galvoju, turi antro lanką, bet į kitą pusę tokį, kur maistas, kuris kaip žydai praslysta pro vieną vartų šitą, tai antras pasigauna dar gestapo šitas. Nu, tipo, kaip, žinai, kaip tuose, kaip kalėjimai būna apjuosti dviem šito Game of Thrones. Škiurgeliais dviem. Tai va, tai žodžiu, sako, pradėk nuo savęs. Tai va, ką aš darau, paskutiniu metu aš pradedu nuo savęs. Va, jeigu man kažkas nepatinka, aš to dalyko nežiūriu, aš nekaupiu peržiūrų, aš neklikinu ant straipsnių. Aš tavo kanalą taip darau. Tai va. Tai va, ir aš balsuoju savo klikų, savo piniginę ir kitais dalykais. Balsuoju, ne? Taip, tai jau. Ir man, pavyzdžiui, draugė atsiunčia pasipiktint kokiu straipsniu. Ir aš sakau, aš nespausiu. Tai, jeigu tu pyksti, kad žmonės rašo šitą mėšlą, tu suvoki, kad tu dabar... Tu dabar pašėrinai. Taip, tai tiesiog reikia... Tiesiog ne, ir viskas pasakai, pamateis straipsnis, clickbait, dar kažkas. Open mic'is vakar buvo. Vienas įdomiausių dalykų. Yeah. Žinai, ką aš sugalvojau, pamatęs, nu, ta prasme, kartais būna blogi pasirodymai, bet jie supranta, kad yra blogi. Bet vakar buvo tokių, kur buvo blogi ir nesupranta, kad jie blogi yra. Taip. Tai aš pagalvojau, kaip būtų įdomus dalykas open mic'e padaryti, tu ateini tiesiog ir paperdai mikrofą ir nulipi nuo scenos. Ir aš ir būčiau, būtų geriau už kai kuriuos vakar, nes... Ir aš norėčiau pamatyti sekantį žmogų, kuris lipa po tas, nes tu ateini. Taip. Ir Paulis eina. Nusuka viršų, prisuka naują. Gerai, prašau. Nu, nes buvo vienas bičas, kuris pabarė... Nu, gerai, open mic'as tas ir yra. Tu ateini išsibandyti bairių, bet 7% ten atėjusių žmonių su išbandytis bairiais atėjo gelbėti situacijos savo. Yeah. Ir kiti, nu, tai aš tada ir džedžinu tave kaip pasiruošusi. Ir vienas buvo tikrai, kuris pasirodė nejuokingai,
bet jis buvo 100 kartų geresnis, nes jisai 5 minutės tik buvo. Ir aš tas sakau, gerai, tu gerbi mano laiką, yeah. Nes buvo žmonių, kurie turėjo viską, matai, pasakyti. Two hours later. Tai, bet buvo iš ko ir pasijuokti. Ko gero, ne, vaidu. Bet aš reikiaus vėlgi tos vietose, kaip kur nieks nesijokia. Pertrauka? Ne, kur, pavyzdžiui, aš labai keistai mane pažiūrėjo, nes kai Jankevičius buvo ant scenos, nu, top taip. Svečias buvo, ir sako, tai va, pradėjau džimo vaikščioti ir vis tyliai aš... Vaidutis, girdėjau aš tą tavo. Vienas. Ir Jankevičius pana. Gavai iš karto, jo. Žaiba rykštė. Vaidutis turi, aš nežinau, jūs nežinot, bet Vaidutis turi, jisai yra labai draugiškas, bet jisai turi viduj kažkokį šėtoną, kur tu sakai, nu tai vat, vaikaus gyvenimo. Vaidutis, tokį visą laiką su skrybelė, apsuka skrybelė, 2 kartus aplink. Jau kulniuką sukinėjo. Ir sakai, ne, rimtai, nu tai gerai, nu tai ką, aš negaliu pasijuokti. Tai va, pasigirsiu biškį. Ai, gavom laišką savo pirmą, popierinę, į Vaider klajumą. Taip, ko gero pirmą. Tai pirma. Pasakė, liktis turėtum vieną paslėpęs ir jo, pirmą. Man atrodo, kažkoks man 12 metų vaikas buvo praeitis metus atsimtis, bet man atrodo, ten kažkas trolino. Jo. Nu tai gerai, žodžiu. Ačiū dėdė Vaidui ir klajumai. Ne 12 metų vaiko laišką, nes šita 12 metų vaikas negalėtų to užsiimti, ko užsiima tas žmogus, kuris mums parašė. Kam reikta supras. Tai žodžiu, ačiū tau labai už tavo laišką, perskaitėm ir labai džiaugiamės, kad tau praskaidrinam tavo kasdienybę. Tavo istoriją, žodžiu, mes paskaitėm, bet žodžiu, jinai... Linkėjimai. Linkėjimai. Mes nieko blogo nelinkim. Tai va, žodžiu, lieka tarp mūsų trijų. Labai tau ačiū, labai gražus laiškas, žodžiu. Tai va, kitas dalykas, pabaigiau šiandien montuoti recenziją, kuri galvojau, kad nuvarys mane į kapus. Aš noriu kokį nors džinglą. kažkaip atšvesti reikia. Vėl, kaip reikia. Nes iš tikrųjų, aš galvojau nuvarys šitą recenziją į kapus jau, nes nu, viskas, lygos, viskas, nafik ir dar gavosi arti pusvalandžio, nu žodžiu, ir Vaidutis jau čia mane prakeikė, kad sako, kad nafik tokia ilga, bet žodžiu, nu, nežinau, labai, labai daug įdėjom darbo, tai bus rytoj visiems, šiandien pamatys Patreonai ir bus pasmirkti. Šiandien galėsiu pažiūrėti? Jo, ir šitie pasmirkti Kauno romanas ir serialo, ir filmo, tai bus toks mega sandwich. Solid piece of art bus. Jo, tai va. Žiūrėjau, dar galim, pradedam laidžikę, o ne, bet galim dar pasigirti, jeigu yra iš įvijos žmonių, kurie klausos mūsų. A, einam taip. Penktadienį būsim Londone, šeštadienį būsim Edinburgė. Edinburgė bus visiškai mūsų pasirodymas, humoro klubas pirmą kartą šitų sąstatų atvaro į Edinburgą ir žinau, kad dar likė ten gal 15 bilietų. Tai jeigu klausot laidos ir patinka, kas čia vyksta, tai atvarykite ten, nes ten bus kvadratų viskas pakelta. Visą informaciją humoro klubo puslapį Facebook'e, o dabar pradedam laidžikę. 2 valandas su Vaidu ir klajumu, važiuojam. 1, 2, 3. Važiuojam, sveiki. Aš nežinau, aš nesu gal tiek nusigyvenęs, arba tiek gėręs daug, arba dar kažko, bet aš nesu dėl dalykų susimušęs su žmonėm. Nu, pavyzdžiui, dėl citrinos vieną. Paskutinės. Galiu priminti vieną Sikėjaus bairį. Taip. Kur man labai patiko ir aš kažkas panašiai labai mintį turėjęs, kur tipo sako... Bet turi pripažinti, kad alkoholiks tas, kur, nu, tipo, kur jau prisidarės kelnes ir ten ant medžių šaukins, jis yra romantiška asmenybė, tipo, kur visa šeima dėl jo pergyvena, bet jis vis tiek, tipo, savo keliu eina. Jis toks kaip herojus visiškai, kur nepaleidžia, žinai. Tai, nu, vat, kaip būna, žmonės susimuša ten, nežinau, dėl žaislų, dėl dar kažkokių dalykų. Nu, parduotuvė. Chicken nuggets nėra. Jo, nes aš dabar skaičiau apie 2 žmonės, kurie buvo areštuoti už tai, kad bufete susimušė dėl krabų kojų. Ir kas įdomiausia, jie pradėjo daužytis tom metaliniam repliam, kur įmi maistą, tipo, luptis. Nu, kur, tipo, kur tosinis salotis. Ne tai... Sto, kur čia stakus išspausinai, sikiniai, kai nančiaka. Nosis su česnakus spaudyklė. Tokiai, kiaušį kirį. Ir ištyrų, kaip nebūtų. Rimtai reikėtų nevėjai, ne šveitiklis, o česnakus spaudyklės pardavinėti ir tokia ant žando. Tokį. Tai va, tai tiesiog nelabai suprantu, nes
daug kas galėtų sakyti, kad čia yra galbūt ten socialinio sluoksnio, bet aš visokiausių žmonių esu matęs, kurie tiesiog negali priimti. Užtenka Ukrainos parlamentą pažiūrėti, kai atneša gėlių ir tipo jau metą sambo metimą. Tad buvo šitas, mes žiūrėjom su tavim Korejos. Pietų Korejos. Nu tai still, tai yra. Ir bičas atėjo. Most advanced šalis beveik pasaulyje. Ir metimo padarė kitam vieną tokį dzidistinį ir tada kitą per savę su koja. Bet ne, žinok, Ukrainoje buvo, nes buvo kažkas laimėjo rinkimus ir bičas paėmęs toks 8 rožės, bet tokį kaip iš šiaudelį jau spaudė, žinai, su visais spigliais. Tipo padavė ir bičą nukelnėjo jau nuo senas ir tada visi jau tipo už marškinių ir baladotis. Ne, aš tai kalbu apie tokį dalyką, kur... Aš nežinau, ko man taip labai, nebent tai būtų apokalipsė ir man reikia, aš žinau, kad man reiktų išmaitinti šeimą. Mes neišgyventume iki muštynų. Nu, bet tarkim, nukeliauju ir Lidlę paskutinę skarbonkę. Nu, tai jau patikėk, kaip aš jau tą vaiką iš viršutinio žanikolio grėpsiu ir mesiu jo mačiutę. Atsiprašau, bet tu esi per jaunas išgyventų, tu esi per sena ir niekam nerūpi. Tai aš esu perfect fit gauti dabar šitų konservuotų makaronų arba šitos bulvių košės su majonezu. Ir italų dienos turi man atitekti suvokę, ar ne? Tai va, ir žodžiu, ir tiesiog man yra tas, yra tokių žmonių, kurie vat turi kovoti dėl kiekvieno dalyko. Pavyzdžiui, kur parduotuvėse užlendinėja eilėse, dar kažkus. Bet tie žmonės, kurie važiuoja prisiklyjavę priekis prie šiknos mašinų, visą laiką tau, nes reikia matai kamšti visą laiką važiuoti ir uždaro, pavyzdžiui, iš šalutinio kelio išvažiavimas. O, nu, kažkas mokės. O. Bet tikrai, žinai, tokius, kur visą laiką važiuoja. Kas tu iš to? Tu vienos mašinos ilgi prarandi. Bet kitas žmogus tad išvažiuos galės. Ne, tu turi prisiklėjus įdėti. Tai vat man šitas visą laiką, čia yra vien labai mane erzinantį savydą. O kada tu matai, kad, pavyzdžiui, nes aš dabar galvoju visas muštynės, kurias mačiau, aš niekad nesu matęs, kad dėl kažko, nu kaip, negaliu pasakyti dėl materialaus, bet dėl kažkokio menkneka, kad muštus. Mes esam kažkoje su mama ėjo kažkur ir moteris tokia buvo ir jinai mano mama kelia ir moteris, matau, taip rankos atsiduria ant kažko, tai gali būti kelnes gal. Gal, aš nežinau, neatsimenu. Ir tiesiog ištraukiu, sako, aš pirmą pamačiau. Ir tą sekundę aš jau taip žiūriu į savo mamą ir mano mama sako, nu gerai. Tipo, bet tai nebuvo toks, okay, bet sako, nu gerai, sako, jai gal labiau reikia. Toksai labai su savigarba, žodžiu, išėjo, o nebuvo, jinai, nes nėra pastumdėlė, jinai, bet tas toksai yra, žinai, nu, tai ką aš dabar dėl kelnių baladosis, kad čia vaikui aš prie bridžų dameksiu du šalikus ir bus kelnis šiltos tokios. Tai jo, tai va, žodžiu, toksai. Tai susidaužė, dai man fighters pristatė, kas buvo Sub-Zero prieš Ai, čia netgi kas įdomu, kad policija valgė tą mertį, iškart pamatė. Tai nebuvo, kad jie mušės kurį laiką ir tada atvažiavo. Ne, sėdė hebra valgo ir girdis jau čin-čin, kapojas jau kažkas už jų. Service tongs, blema, kaip man patinka. Diners were using service tongs like fencing swords. and plates were shattering. Tai jie pasiėmė tą žnyplės metalinės, daužės ir mėtė lėkštėm. Ir tai yra kažkokia tai, kažkoks meksikiečių kilmės vyras ir elderly woman. Ir... O, gamta, kokia tai įdomi, aš tau galiu pasakyti. Nu, bet žiūrėk, nei aš, nei tu nesam krabo kojų ragavę, gal tai yra tas dalykas, dėl kurio mes pradėtume, mes negalvojame. Gaut krabo koją skamba kaip įspirtų į dantistą kažkas toks, štai tokį. Bostono krabo. Bostono krabo, nes pavyzdžiui, bet kalbant grįžtant prie to pačio, kur žmonės neužleidžia dalykų. Pavyzdžiui, aš pastebėjau, kad tu ir mano draugė, jūs nežinau, gal čia Šiaulių dalykas, Radviliškio, jūs, pavyzdžiui, turite sveiką tokį, jūs už save pastovėt. Vat, pavyzdžiui, mano draugė, jinai išmuša visą laiką, eik va dabar va čia, pasakyk jiems, kad mes taip turim gauti ir mes gausim tenais pigiau. Ir aš tada pasakau ir man taip gėda būna, ir aš pasakau ir mes gaunam. Ir pavyzdžiui, tu irgi šitą turi. Man Sberta lygi tas pats, nes nei, man, tipo, nu, nes aš galiu aš pats pašnekėt, bet jinai yra tas next level, žinai, dalykas, kur, tipo, advokatė. Tipo, dabar nueini tenais paskaita ir aš vos neateinu. Tai su tokiu paliepimu žodžiu čia. Su tokiu paliepimu ateita yra. Taip. Man sakė, kad aš dabar jums šitą turiu paduoti ir man nieko nereikia rodyti ir tada viskas taip, bus gerai. Taip, tai man buvo... O vardą, pavardę galit pasakyti? Ne. Ne. Tai man lygiai tas pats. Aš turiu naują mobilką dabar. Huawei. Ir aš atėjau, nes man draugai yra
Pro telefonu ir aš tiesiog ateinu, sakau, man reikia naujos mobilkos. Gerai, ko tau reikia? Sakau, nu, man reikia, jinai intikė pažiūrėjo, gerai, tau reikia šitos. Ir užrašė viską. Sako, šito plano neimi, šito darai, šito neimi, šito siūlis, sakai ne, ir aš su tokiu lapuku atėjau. Sveiki, mano vardas Dominikas. Aš gal atrodau jaunas, bet aš iš tikrųjų pilnametis. Aš norėčiau nusipirkti Telfeko telefoną. Ir tokį visą. Kodėl pasirinkai pastatų inžineriją? Pasakojau. Pasakai kodėl? Taip. Papasakau dar kartą. Visų pirma, aš norėjau išvaryti Šiaulių. Čia buvo pirmas dalykas. Su pastatų inžinerija, ne? Man stekės Matieka ir aš žiūrėjau kalėjimo bėglius, o kalėjimo bėgliuose Michael Scofieldas buvo inžinieris. Teisingai. Ir aš sakau, aš irgi tą noriu būti inžinieris, bet nesupratau, kad ne tą pasirinkau. Ar daug skirtingų inžinierių, ne? Kaip, kiek spalvų yra pas tave telefono ekranį, tiek inžinierių yra. Supratau. O tai kada supratai, kad tai ne tavo inžinierija? Prasideda mokslai rugsėjo pirmą, tai kokia rugsėjo pirmą. Panašiai plus vidus. Okay. Nes aš va, kaip tik vakar galvojau, kol vaikščiau, tenais dalykus visus tvarkiaus, tai... Aš pirmais galvojau, kad mokyklos laikai buvo žiauriai blogi. Dabar galvojau, kad mokyklos laikai nebuvo tokie blogi, bet universiteto laikai buvo žiauriai blogi. Ir ant kiek aš dabar esu laimingas, tipo, ką darau ir kaip viskas klostosi, ant kiek tą buvau nelaimingas ir užsidepresavęs universitete būdamas. Okay. O tai iš tų, kur grįžta į mokyklą, jis verkia su mokytais. Labai keistai skamba. Jo. Va, tai va, geriau. Tai va, gerai dabar. Na, ja. Supratau, nes aš nematau tavęs, man kotas prieš veidą. Nu, mano. Palikim. Palikim. Ką norėjus, kažkaip labai čia tokia, žinai. Na, tai paskaitė, kaip. Supratau. Šitas. Žinai, kas man žiauriai užtrigė tavo, yra kažkurioje recenzijoje paskai Leviansa. Ir tipo, aš ir tipo random. Toksai šauna. O, tik važiuoji. Leviansa. Gal išleist mani, ką? Ką aš noriu pakalbėti? O tu iš tų, kur mokyklos susitikimus vėl varo ir ten varai mokyklos susitikimus klasės? Aš neseniai išnekėjau klasės. Každa buvau, nes ūsus norėjau parodyti. Čia prieš metus buvo, tipo, kaip su ūsais ir papasakot žmonėm. Bet, ai, klausosi, koks dzin skirtumas. Vis tiek žinok, apie ką šnekis. Neįdomus labai žmonės palikė. Nes, tipo, šneka, kaip ofise sėdi arba kaip šampūną testuoja. Ir toks, o ką šiaip veik, nu tai grįžti namo, pasidarai valgyti ir planuojam į Romą išskristi už pusės metų. Nu tai. Bet jeigu visi būtų tokie kaip tu, veržlus inovatoriai, tai nieks nedirbtų to ofisinių darbų, neveiktų elektrą tavo, neišsisiųstų tavo faksai, nebūtų trulikas nevažiuotų, trulikas nebūtų kam sujungti. Paspirtuką nieks nebūtų surinkę. Nebūtų kam sujungti šitų laidų, kad tu iš Čeliabinsko į Kaliningradą paskambinti galėtum. It's all part of the plan. Tai vat, bet aš, pavyzdžiui, nevarau į tos susitikimus. Šiaip manęs nieks nekvečia. Nors vieną regretą, kad univer nevarau. Daba ne, nes daba jau tiesiog nebėra laiko, kada apie tai galvoti. Bet vienu metu labai galvojau, kad labai reikia. Nes man, aš labai anksti supratau, nes mano šeima yra mokslo žmonės. Ir sakė, mums niekiek nebuvo tas, kad popierius padėjo, o padėjo pabūt mokslinį aplinkoj. Tai reiškia, vat, tipo, išmokti ruošti darbus, rašyti teisingai ir, tipo, dėsti mintis, tai va šitas padėjo. Tu į mane žiūri, kaip... Ne, vokatų ne vienas šitų dalykų nėra. Tu su stalčium atsidaris ir aš matau, kaip to patinis žandikulis toliau už tinį ir pasigaruoja ir laukai kelias. Su tokiu. Tai va, tai, bet aš, pavyzdžiui, nevarau į tos klasės susitikimus visokius. Bet manęs ir nekviečia nieks. Nenori parodyt, kaip iš gražiai. Ne, manęs nieks, aš dabar supratau, kad manęs nieks nėra kvieti, nes turbūt nieks nedarė. Organizuotis reikia. Jo, nieks nedaro. Plius keista susitikinėti, kai jūs visi Vilniuje. Kodėl? Nes, tipo, pas mum tas sutikimas, tai jis kažkokią reikšmę turi, nes, tipo, visi grįžti į gimtinę, ką nėra ką veikti, ir einus tik tada. Okay. O jūs vis laik Vilniui, būnat Vilniui, tai yra ką veikti. Ai, aš galvoju, klasės susitikimai yra iš daugiau negu iš nebuvimo ką veikti, sugalvoti, kad klasės susitikimas, hence the name klasės susitikimas. Kaip tai įsivaizduoji, kad vyksta klasės susitikimas? Nu, visi seniai praplikę susirenka ir reminisina apie savo glory daysus. Ne? Atsiprašinėja šitų, atprisimena, kuris kuri ten pafingerinės buvo bibliotekoj ir viskas, nu, tiek, ką ten daugiau daryti reikia. Pusę laiko sąskaitą dalinas, Hebra. Sąskaitą? Mhm.
kaip pasėdi ir ta, tai aš kažkam Revoliutą permesiu. Ką tu? Ką tu permesi? Man pasakyti? Ką tu permesi, žinai? Katleris turėjo visą laiką tą gerą bairį, kur jeigu visą laiką valgydavom su humoro klubu, visą laiką grįždavo iki jo sąskaitą ir trūkdavo kokių dar 20-30 litų ir sako, davai dar kartą prasukam. Davai, hebra, nieko aš nenoriu baksnuoti pirštais, bet sukam dar kartą. Davai, nieks nežiūrėjau. Ta kepūrė, davai. Nes aš nežinau, universas, sakau, manęs nieko neišmokė. Man neišmokė, kad lūžus sistema yra. Nu, mokslo. Nes sakau, nu, tipo, aš galėčiau čia kažkas bairų šaudyti apie universą, bet... Nu, iš kas nėra dar iššaudyti apie universą. Nu, tipo. Bet tikrai nebuvo linksmiausimo mano gyvenimo metai. Nei bendrabutis nebuvo ta linksma vieta, kur visi galvoja, kad labai linksma, nei patys mokslai. Nu, ta parodo serialas Barakas. Kur bičius lytį pasikeitė dabar vienas. Vienasgi dabar transsexual yra. O, jų, tas, geresnė barza negu to. Nu, kas yra, visą laiką tas pats būna. Visi maži vaikai, tamsaus gimę panos ir transsexualai turi geresnės barzas už mane. Ir daugiau. Ir daugiau veido brožų. Ir daugiau veido brožų. Nebeturi ką žiūrėt, ką klausyt, ką veikt. Turinio rekomendacija. Yra žmonių, kurie, nu vat, gerai, yra žmonių. Daug žmonių dabar mėgsta on-demand kontentą. Tai reiškia, kada norit, žiūrit, kaip norit, dėl to mūsų laidą galit klausyti ir tai ir gyvai, galit klausyti ir kada norit. Nu, žodžiu, visai miksas. Radom išeitį. 50-50. Jo, 50-50. Ir pavyzdžiui, todėl ir tradicinės medijos visos miršta. Sako, kad nemiršta, bet ir visi sako, mes čia labai gerai laikomės, bet, nu, kažkada ne. Ir... Senelis irgi sako, kad gerai laikosi. Jo, senelis irgi sako gerai, kad laikosi, bet visi ir viskas turi evoliucionuoti ir keistis. Ir va dėl to, pavyzdžiui, nu, va, YouTube'as yra, tu gali neturėti televizoriaus, bet turėti YouTube'ą žinioms, naujienoms, mokslui, tu gali mokytis dalykų, ta prasme, sėdėti ir realiai mokytis. Aš dabar paskutiniu metu visokių ten tiesiog klausau paskaitų, kur žmonės tiesiog kalba, šiaip. Pavyzdžiui, tie tokai irgi skaitosi tokie visokiausi dalykai. Žmonės, tu gali apie viską sužinoti, sužinoti, vat kur tu pasakoji ten 6-minute history, ar kaip ten vadinasi, kur per 6 minutės oversimplified history, kur tau patikė paprastai ir jeigu tau įdomu, tu apie tai daugiau pradėti skaityti. Yeah, yeah, yeah. Ir tai yra gateway. Ir, žodžiu, gal ne vtiem, aš apie visą šitą dalyką papasakau, bet yra toks dalykas kanalas, apie kurį mes kelis kartus kalbėjom ir aš nežinau, rekomendavom, bet tikrai aš labai noriu parekomenduoti, nes tai realiai yra, kas būtų, jeigu mums su tavim kas nors duotų dafiga pinigų žais žaidimus per dienas ir tiesiog daryt vaidį ir klaujimą, bet žaidžiant kažką. Mm-hmm. Tai vadinasi Game Grumps. Mes žinom abu. Jūs irgi galbūt daugelį žinot, bet tie, kas nežino, tai yra labai vertas iki visų 5 milijonų subscriberių. 5 milus surinka jau? Jo, ir jie gyvena iš to, ir aš netgi žiūrėjau, kaip jų ofisai atrodo. Tenais. Google second these nuts. Jie ten turi, jie važinėja po live turus, važiuoja ir tipo su žmonėm bendrauja, sold out, jau ten arenos, ta prasme siaubas. Bet viskas yra verta todėl, kad ką jie daro pagrinde yra tai, kad jie žaidžia playthrough, to žaidimus, kas jums visiems turbūt labai patinka, ir jie komentuoja. Vienas iš jų yra komikas / profesionalus dainininkas, o kitas bičas yra animatorius / garsintojas profesionalus. Ir jie daro visokiausius balsus, šneka apie pošlus bajerius visokiausius ir visiškai, nu vat kaip galite įsivaizduoti tokį dalyką. Aš, mano rekomenduojama serija, nes labai daug, nes jūs atsidarysit tą kanalą ir jūs ten paskesit, nes jie daro daug rubrikų, ten pavyzdžiui turi Steam Train, kur jie Steam'ą atsidaro ir Steam'o žaidimų šūdin žaidžia. Jie per dieną 4 video. Taip, nu nes jie turi kelis pakanalius, kurie kelia rubrikomis ten paišo dar visokiausius. Tai ką aš rekomenduoju, rašykit Best of Game Grumps ir ten yra Best of kompiliacijos. Ir jūs galėsit pasižiūrėti ir jeigu užsikabinsit, pažiūrėti kažką kitą. Ir... Aš jau žinau, kad už kokį 2 dienų bus bičas, kuris perklausė šitą laidą YouTube arba Mixcloud'e ir parašys apie tuos gemgrėblius. Gemgrėblius. Gemgrėblius, nerandu jo. Tų grėblių. Hebra, davai susitarėm, jūs biškį kontekstą įdėkit, nes mes visa širdim norim jums padėti ir atsiųsti šitos dalykus. Prieš kokius 4 mėnesius klausiaus apie tulpę šnekio, tai kaip ten su to sniegu? Ir tu toks, Baidai atsimeni, kažką... ne, klajumai atsimeni. Aš suprantu, kad sunku apibūdint, bet pasistengit. O kitas dalykas, ką rekomenduoju šitam kadale, bent jau pas mano mėgstamiausias yra, kurie žaidžia PlayStation 2 Tele
teletabių žaidimą. Kaip yra jokinga. Atsimeni, kaip teletabių serija vykdavo. Ten jiems sakydavo, ir tada parodydavo gyvą montažą, su kokiais vaikais kalbėdavo, ten danais kokiais. Yeah, yeah. Ir jie sėdė ant PlayStation'o antro žiūri tą nesąmonę, tripina ir pasakoja, ką ten mato, žodžiu. Ir ten nuėjo kito, kad ten jie įgarsina, kaip vaikas savo šunį duoda benzino gert, kad greičiau bėgiotų ir ten panašiai. Nu, tam prasme, ten yra vat grinai, vat kas būtų, jeigu vat įsikurtų mūsų, žodžiu, štabas. Konsolė viskuo nuo Segos iki Wii, iki Xbox, iki PlayStation'o. Bet vien gameus, ane, darai. Gameai, visokie jokeliai, piešia, animacijas daro, jų po to pokalbius animuoja, žmonės žiauriai linksmai. Paima kažkokį labai gerą bairį ir suanimuoja figenai. Mam galėtų kas nors įbėlai. Buvo, žiauriai faina būtų animacija. Tai va, Game Grumps, nu žodžiu, tikrai, va toks va kanaliukas. Galbūt, gal iš tikrųjų, jeigu jum va angliškas kontentas yra jūsų dalykas, tai žiūrėkit ir žodžiu, bus labai gerai. Toj Discord'e atsidursi, jeigu dar nesat mūsų Discord'e pokalbių svetainiai, tai parašykite Facebook'ą, Vaidas ir Klaimas, ir numesim nuorodą, o čia Klaimai visiškai tau gabaliukas. Okay, taip, žiūriu. Dabar užsigalvau, čia kol tos dainikės grojo, viena ragėtų mano. I'm the next step of evolution of radio. Blema, jūs nematot gėlą, nu gerai. Koks vienas gal matot žmogus. Nu, tai ir kur jau nuo 2/4 suka lietai, zipo vitamino kamerą. Lietai dročina, taip. Visiškai, tokį visiškai, kur net ne, nieko iki galo, bet šiaip tiesiog, žinai, glostinė. Nu, kaip su švitriniu, dabar įginėtum stalo, tokį, žinai, kur, bet žiūri, reikia taip dabar įginėt, nes aš taip paimčiau, ne, tai aš drošiu tą, kaip su nykščiu ledė, žinai, tas kilia, kai darai. Žiūrėk, ar yra tau kokia nors šventa, kuri, nu, tipo, tikrai kietai būtų, kur sakytum, va čia yra šventė ir man yra malon šitą dieną. Nes aš pradėjau galvoti apie daugelį švenčių, ties daugiau galvos skausmas negu šventė yra. Man buvo tas, kai... Tas buvo tarpas tarp to, kai tau, tipo, vaikystai rūpi dovanos, o tada paauglystai tau rūpi niekas. Rūpi, kad nesakyt baltos mišrainės pjaustyti. Jo, ir tu tada sėdi užsiparinęs ir po to, ir dabar man vėl parūpo šventės, bet man parūpo šventės, nes man smagu su šeima. Tai aš nežinau, man visos mūsų šventės, kurios mes susirenkam okay, nes manęs neužknisa mano šeima, aš tai galiu pasakyti. Nu, bet tipo, mes nešvenčiam, nežinau, Parkinsono šventės ar ten dienos, nes kur ten... Vardadienių visų, tu gali atsidaryti šitas visas ir ten kiekvieną dieną, ten blynų diena, ten dar kažkas lasdų. Šautautas titlaidai. Jo, lasdų diena, viskas šita. Aš atsimenu, kai titą laidą vedžiau, kur nubiški persmeigti su virbalu, galva tikrai noriu. Na ir sveiki, bičiuliai, su jumis Vaidas iš vakarinės Vaidas ir Klajumos laidos ir šiandien tarptautinė krasanų diena. Okay. Šautautas Bankuchenui. Porą faktą apie kroso centrus. Po to skaitė apie bičą, apie senį 9 metų, kuris golfo lasdą daugiausiai kamuoliuką numušė. This is the content we are giving you. Gerai, kas yra tavo šventė? Aš pradėjau galvoti apie visus, tai man atrodo, pavyzdžiui, man kovo 11 visai atrodo šventė. Jo, valstybinė šventė. Tokia, kur zėba. Jau kartais būna ir šilčiau biškiai, išeini, ten kažkoks gražus koncas, ir kai nereikia tas baltos mišainės pjaustyti, bet taip pat tokia šventė, kur išeini, pasidžiaugi, kad jaunas šeimas tai... išėjo į miestą ir pats irgi išeini užsuskabinęs žankučių pavaikštį. Aš manau, pagaliau atėjo laikas, kai... jaunesnis žmogus ir šiaip žmonės išeina džiaugtis, kad tos vat, nepriklausomybės atkūrimo šventės visa kita, jos yra kai, nu, prasideda rimties, bet jos pereina į šventę, kad mes esam laisvi ir džiaugis, o ne, nes mūsų su tavim bendras draugas yra man sakęs ir aš jam labai pritariu, kur mane pykina, kažkas tai uždaryk tebe, sabinė, ir tu tipo, okay, aš suprantu tipo, ir aš, nu, tipo aš netgi dariau video apie tai, kaip man žmogus, kuris tada gyvena, aiškina, kodėl lietuviai susiraukia, gali kažkam atrodo, tipo, I get it. Yeah. Bet, tipo, nu, džiaugsmo, ta prasme, ta ir ta liaudiška muzika irgi gali būti faina, kai ją pavaro kažkokios ten kietos. Išėjau. Nu, kai ten šita, nu, Povilioninė, su ko jinai darė?
Su visais reperiais ten darė, su visais... Nu, su reperiais, taip, Pavilionine? Su Pavilionine buvo ten visokiausių... Tanoka Bird su Pavilionine. Kažkas ten buvo. Tai nebe toks ir baltas tas nuometas, sakau. Tai, tai man, pavyzdžiui, man labai tie patinka, kai žmonės ten prie laužų ir visa kita, ir ten linksmai, ir žodžiu... Man ką tik priminiai didžiai mamanės gabalą, kurį aš radau SoundCloud'e. Mes važiavome iš kur... Iš... Joniškio. Taip, Joniškio, kur turėjom pasirodymą ir, nu, aš kartais mėgstu išsizaunautinti ir tiesiog pasileisti savo muzikos. Aišku, prasideda tenais nuo Slipnotų visokių, ta perinu prie lietuvų gabalų ir ta, nu, dai, pažiūrėkim, kur mane nuneš šitą muziką spintinę ir dajau kitokią dalyką, kur buvo Marijonas Mikutavičius versus Prodigy Smack My 3 milijonai up. Ir DJ Mamanė remixas. Net ne remixas, DJ Mamanė refill ir aš toks... Nu, davai, tipo, pabėginam, kas ir ten taip blogai buvo. Kuo skiriasi, pavyzdžiui, featuring ir versus, arba remix, refill, redub, dar kažkas. Nes jie visi turi visus pavadinius, bet... Aš žinau, kas bootlegas, pavyzdžiui, yra. Ko gerai, kas yra? Bootlegas, man atrodo, jeigu neklystu, yra, kai yra paimtas, pavyzdžiui, vienas sakinys iš dainos ir taip jis yra naudojamas dainoj. Nu, tai, o tai čia ne samplingas tada? Kažkoks motyvas. Tai nieks nerašo sampling remix. Vis laik bootlegas būna. Okay. O versus ir tipo featuring, tai versus gal vienas pajamas gaunas, o featuring pasidalina babkės. Geras tas turėtų būti. Teisingai, čia tas, kur kad wage gapo dalykas. Aš žiūrėjau, nu žiauri, man, aš nėra, turbūt nelabai yra to žodžio lietuviško cringe. Tokio, kaip, koks... Svetima gėda. Ko gero būtų žodis. Svetima gėda. Svetima gėda. Tu teisus. Žiūrėjau, svetima gėda man sukėlusi kažkoks kaip balsas Lietuvos, tik tai kur didžiai vien tik tai. Puf, siunčiau Titu, žinok, Titas sako, o ne. Nepajungtais pionieriais varė. Ne, jisai su pajungtais, iš dviejų pusių stovi žmonės, kur žiūri, ar jis ten groja normaliai ir sėdi keturi bičai ant, ten, ant kėdžių tokių, žiūri į jį ir jis tipo groja ir jie ten visi, ir jisai groja šitą atsiso, ir nieko daug. Ir sėdi, tipo, teisėjas. Jo, ir jie atsisė... Ir jie, su švilpuko žymės. Ir jie atsisėdė tokie, ir jie daro tą tokį, žinai, kai, kai ateina ten aklas vaikas, ten enda, ir visi, wow, ten pradeda mėtyt kepurės. Nu, visas tas, kas selintuos šitus šau turi būti. Kaip NBA solelis padėjimo, kur taip, visi taip, laiko. Taip, kur visi įsitvėrė, kur tipo, žinai, mes nežinojom, kad čia šiandien pas mus ateis aklas lošas vaikas su operisto balsu. Tikrai čia ne mes patys išskautinom ir padarėm šitą dalyką. Ir visi sėdi, klausosi tų 90s, kur čia pas mus važiuoja visą laiką į Lietuvą, vis tie seniai. ATB, ATB visų šitų gabalų ir jie ten svaigsta, o die, ir ten kažkur jie svaigsta. Aš galvoju, kas ten yra tokio, nes yra didžiajame sunkių dalykų, pavyzdžiui, jeigu hip-hopas ir jeigu ten su vinilais, tai ten suėjai ten... Žiūrėk, dabar priminiai, YouTube yra dabar neatsimokai vadinęs, bet jeigu kas nors norės Discord'e, parašykit numesiu. Pats pirmas didžėjus, kaip atrodė, kur dar eina juostos, tokios vos ne kaip kino juostas permetinė ir tipo ten gal kokiais, jeigu nesklysiu 80-aisiais, gal 75-ais metais, tipo pirmas didžėjus, va ten tikėtai atrodo. Irgi Hebra už juos stovi ir jis kažką naujo daro, kur viškai tą juostą pervinioja kilpas ir iš atipo, kad saiti tie gabalai. Man čia ir yra didžėjavimo dalykas. Tu randi būdą, kaip pakreipti ir elektroninės muzikos, kaip tu gali pakreipti muziką, ko negali instrumentas. Tu eini beyond. Ir ten esu matęs, kur kažkokia ten pana naudoja visokiausius dalykėlius. Krūtinė. Ne, kur atsistojus ten, pavyzdžiui... Paleidus, pavyzdžiui, buvo kažkaip jinai pridėjus šitų sensorių prie daiktų ir, pavyzdžiui, ten bananas padėtas prie priklijuotas sensorius ir kai paliečia bananą, jis ten bitą vieną duoda. Nu ir ten, ir pavyzdžiui, vaizdas ir susijungia tokius ir kai nueina tik tai iki aparatų pionierių, tai noris kažkokios ypatingos muzikos ir kai tai yra tai tada sorry. Tai gerai, kitokios muzikos paleisim tą pasavėbent. Tu manai, kad emojiais parašyta kalba turėtų būti skaitoma kaip legal dalykas. Nu vat, ne tai, kad legalu, bet turiu omeny, kad tai galėtų būti skaitoma kaip argumentas teisme. Pavyzdžiui, jeigu aš tau nusiunčiu šautuvą emoji. Ai, tipo, kad grasini man. Ar tai skaitai kaip tu man?
Manai, kad neturėtų būti. Nu, ne tai, kad man konkrečiai, bet šiaip. Bet jeigu tu žinai, kad tas žmogus tau grasina ir atsiunčia šautuvą emoji, manai, kad tu turėtų turėti legal grounds. Nu ta, gal, bet pavyzdžiui, jeigu tau vis man te atsiūstų berno emoji, baklažaną ir ašarėlės išpėgusias, lygu perskrustas. Mano veidas perbruktas. Ja, perskrustas širdutė, tai gal tada jau būtų kažkoks. Nes skaitau apie žmonės dabar, kurie prisidirbo su emojiais. Pavyzdžiui, izraeliečių pora gavo iš pradžių baudą, už tai, kad atsiuntė savo, žodžiu, bičui, jiems pardavinėjo butą ir jie atsiuntė tam bičui šampano butelio emoji. Ir jis gavosi taip, kad jisai sako, jūs nerimtai priemat ir jisai keisą iškėlė ir galų galia gavosi, kad jie buvo faininti tuo dalyku ir galima apie tai daugiau irgi pasiskaityti, kad, žodžiu, tipo, jūs nerimtai priemat mūsų dealą ir tipo, jisai atsiemė visus dalykus ir už jo sugaištą laiką jisai gavo dar ir iš jų ir baudos. Kietas dalykas... Jis norėjo nuomotis? Ne, jis norėjo jiem parduoti, o ta pora, tipo, džiaugiasi ir čiatė jam parašė ten thank you, ta ir numetė šampano butelio emoji. Okay. Jo, ir tipo šitas. Tada paauglys buvo suimtas už tai, kad siuntė kažkam policijos emoji ir jį nukreipto šautuvo emojis. Tipo, irgi šitas dalykas. Tai buvo skaitomas. Okay. Taip, čia buvo 2015 metais. O aš negaliu sakyti, kad mano katė užlipo ant klaviatūros ir taip gavos. Galiko gero, bet aš, bet sakau, aš labai daug keisų tokių matau. Po to bičios nusiuntė savo ex šautuvo emoji. Žiūrėk, geriau pakalbėk. Nu, supratau visą idėją šitą dalyką. Yra pas jums tarp tavęs ir vis mantas užbanintų kokį nors emoji, kur negalima naudoti. Ne. Nes pas mum yra tasai, kur tipo dvi taškis. Smailas paprastas. Paprastas smailas, kur tipo passive aggressive. I will kill you. Passive aggressive. Jisai pas mus namuose yra naudojamas tokio atveju, jeigu jinai nori, kad aš pamatyčiau, kad jin pikta, bet jinai nenori pasakyti, kad jinai pikta, nes aš matai... Nes pas mus nėra taip, kad... Žiūrėk, Dominikai, man yra pikta taip, ir aš tau pasakysiu, ir dabar štai kaip yra. Ne, tu turi tapti įkaitu. Tu vienu ar kitu būdu turi sumokėti moteriai sąskaitą kažkokį. Netgi jeigu tu ir nedalyvavai tokiam tam dalyke, tu būsi paimtas emocinių įkaitų. Čia jau toks dalykas yra. Ir šautuvą emoji nutaikys tave šnekės. Ne, net nešnekės. Ne, tai jis būna, tai smailą numeta, tipo, ir jeigu sakai gerai, nekalbam, tada... Ir tada gondoro šitie... Ežerė, tada jau prasideda. Tai va, tai šitie... O, nu, nežinau, aš neturiu ką apie tos emojis pasakyti, nes labai... Aš bandau prie jų prikipti kaip kažkokios tai nesąmonės, dar kažko, nes man labiausiai pikta, tai dėl emoji filmo yra. Ką man aš turiu tris emojis, kuriuos naudoju. Tai yra tas iš šefo, kur, nu, bon appetit, tipo ta očko, kaip tu sakytai, tais, ane? Ja. Tada yra... 2.d ir ta, jeigu kažkokia gera bairių numet, da su ašarėlėm numet žvengą. Matau, būna. Čia, kai mes tą šitų asocialio šeimos tą fotkę nagrinėjom. Kai ten... Kaip blogai skamba. Jo, bet nu, jis ten buvo labai jokingai. Ten toks... Jūs tikrai visi turi tokių privačių čatų, kur jeigu jie išeitų į viešumą, jūs minimum rytoj darbo nebeturėtumėt. Jeigu jūs galvojat, kad čia baisu, ką mes šnekam laidoj kartais, tai įsivaizduokit, kas vyksta už uždarų durų. Taip. Būna tokių naujienų, kurias tu skaitai, čekiniai, intikė, ar jos tikros ar ne, galvoji, vat padarysim tą mūsų netikrų naujienų paneigimą ir tikės, kad ir tipo, ei, netikras, ir tipo, it's true. Tai mes, pasimovi. Tai mes kalbam apie, pavyzdžiui, aš tikėjaus, kad jis bus netikra, labai norėdamas, kad jis būtų netikra, tai aš kalbu apie fotografiją, kurį išplito apie 58 metais vykusi žmonių zoologijos sodą. Olandijoje? World Fair. Tu aš to pasakysiu, kur čia nes buvo. Belgijoje, Briuselė. Belgijoje. Žinai, tai Belgijos Olandijos jungti dabar, žinai, kaip aš sakau, saitais. Belgolandija. Jo, Belgandija. Ir aš žinau, apie kurią būtent nuotrauką tu šnekėm. Jo, ir kur mes kalbam apie žmonės, kurie, nu, egzotiškesnės išvaizdos europiečiam tuo metu buvo, ir jie buvo vežami kaip atrakcija. Tai toksai va, tai aš galvojau šitą panėkį. Tokiam gardelį uždarytą. Jo, ir tipo vaikšto, ir ten žmonės eina, ten čiupinėja ir visą kitą. Bet iš tikrųjų, vienas labai yra labai senas filmas, nežinau. Gal... 70 metų, ne praėjo. Jo, gal yra kokių 1940, gal netgi ankstesnis. Metas Freaks vadinasi, apie, nes būdavo ta žodis freak ir atsirado iš cirko.
Jo, ten kur šou būdavo, tie kur moteris su barzda, pečias, kur peilius ilgesnis už saviryje ir panašiai. Jo, ir būdavo daugiau, labai daug tų visokiausių dalykų. Ir pavyzdžiui, man įdomu, kada buvo tai padaryta nebe okay. Cirke, vat, dar naudoja, vat. Nes pavyzdžiui, jeigu tu esi žiauriai lankstus, tu esi genetic freak. Nu, pavyzdžiui, ne tai, kad yra žiauriai lankstus, bet yra tie žmonės contortionists, tokie, kur slūšta. Tai nu, kur ten gali pro užpakalį savo išlysti. Ai, pro raketą, kur išlanda. Jo, va šitie va. Bet, pavyzdžiui, tu žmogaus su dviem galvom nepamatysi dabar. Ar pamatysi? Galima dar daryti tokius dalykus. Nežinau, bet mes su taimgi išnekėjom. Aš galvau, kas čia per bairis yra Liliputų cirkas, kur buvo. Taip, 30 metį tipo švenčia. Teisingai. Ir aš toksai, what? Taip, ir aš įsijungiu jų promo klipą ir jame gabalas ir lakštų toks mažiukas su kamoliu dideliu. Gali būti pudelis, bet atrodo kaip haskis, žinai. Na, kaip parklys. Ir čia Druskininkuose vyksta, dabar jau buvo. Ir jis jau apvyko Lietuvą. Ir tu negali sakyti dabar tiem žmonėm, sakyti, tu jūs nedarykit, nes čia visą gyvenimą, ką jie žino, savo trumpą gyvenimą. Ir... Toliu nepabėgsiu su trumpom taip. Ne, juos traukia šviesa, jeigu jie prieina prie lempos, tai būna... ir jie, tipo, tu negali sakyti nedaryt. Ir norėtas pasakyti tom vietom, nu, tipo, bet kas baisiausia, kad ten Druskininkai... Savo palapinę turi kokiam tu vietom pasakysi, Druskininkam pasakysi. Supratau. Ponai Druskininkai. Ne, nu, nepasakysi, bet... Bet gerai, nes aukštos palapkės nereikia statyti, kai gimnastai. Ta, palapkės, ten virš suolą ištempi tiesiog. Ir visi... Forta padarai. Nu, net galvas ištiesia vaikšta. Man čia per daug jėkingai. Fort Minor vadinas tada jisai. Remember the name. Tai, žodžiu, ir ką aš noriu pasakyti, kad ne, tu negali, pavyzdžiui, nes tu jau tik, kad kažkas negerai čia yra. Nu, man irgi iš karto karbauskiukas toks buvo. Bet tu tada pagalvoji, kad taip negali būti, kad negerai. Nu, tipo, jeigu tu esi, nu, vat, little person, aš nežinau, kaip tu skait, mažaugis, ane? Mm. Ir turi cirką, kur kiti mažaugiai, tai tavo išskirtinis dalykas, tai ką tu nori, tą tu darai. Mm. Bet vis tiek kažkas, aš nežinau, kažkas tai gerai. Aš bijau kažką pasakyti, nes tipo, gali būti, kad aš čia būsiu tipo blogėts, bet... Taip, ir nesinori... Nes... Tipo, kaip ir jie patys. Jeigu tai žmogaus gyvenimas ir žmogus tipo cirko užsiema, tai zėba. Jeigu tu... Bet, nu gerai, pripažinkim, cirkas yra šūdas. Nu, tipo, nėra. Kas yra cirke gero? Nieko. Tai yra akrobatai geras. Esu matys, kaip liūtų suvalgo prižiūrėtoje. Ir gerai. Ir šitas po to gyvūnai man, aš negaliu žiūrėti. Vaikštantis pudelis ant dviejų kojų yra nesąmonė, kur groja ir vaikas atsistojęs nuo žemės su kojom paima balioną ir pasideda ant galvos. Ir ten, žinai, tie visi lanksčioji mergaitė, taip, nes jai 12. Ir nu, čia tas pats kaip, nu, 40 metys vyras, kuriam skauda sąnarius. Step dabar, right up. Aš žinai, dabar tas... supratau, ant kiek mano tėvai rasistai yra. Tik va dabar supratau. Ok. Bet ne... Jie vis laik kategorizuoja labai cirką, nes vis laik būna per šventas rodo tą, tipo, kur tos klaunus dalina kažkokius. Monte Carlo, ne, cirkas būna visą laiką. Gal. Per Baltiją, kaip man, čia sakai. Man cirkas yra... Ir, tipo, jeigu būna iš Azijos kažkas, ne, tai, tai vis laik, va, visai šeimai, tipo, pinigus išdirbinėja vienintelis talentingas šyvai, ne, rimtai taip, rimtai taip, ir man tik dabar, ne. Ir dabar mes pravėm aiškinti, iš kur mano tie dalykai ateina, kai aš taip užaugęs Ai, laju taką. Pabiškai aiškinamas, dėl ko aš toks išaugau. Jo, nes sakau, nu gerai, pasakyk, gerai, Cirque du Soleil yra aфиgenas dalykas. Man tai, pažiūrėjau, akrobatų tai visai įdomiai. Tai aš sakau, akrobatai, Cirque du Soleil yra pats spectacle, nu ta prasme, ten šviesos, ten kostiumai, ten viskas. Avataras, ten nesvarbu. Ir dar, žinai, kas būna visai nieko, klounų vienas iš 10 tikrai būna įdomus pasirodymas. Gal, nesu sutikęs. Nesu sutikęs ir tikiuosi nesutiksiu niekada. Ką, visio, ne? Taip. Noah and the Whale, 5 years time, nebėra čia ko iškelnėti jums pulsą, skanios vakarienės ar kad ką bedarytumėt. Susigirdim rytoj nuo 19 valandos. Čia buvo Vaidas ir Klaujumas, laidų įrašai YouTube, Mixcloud'e ir visiems davaičiks. Peace! Visiems davaičiks. Peace! Visiems davaičiks.